Kokia graži diena. Pasiruošęs naujam iššūkiui? Aš visada pasiruošęs. Matai tas sienas? Taip. Ir tą didelę? Taip. Tavo užduotis užšokti ant tų sienų nedaugiau kaip per 15 sekundžių. Kada galiu pradėti? Dabar. Tikrai? Raketė. Pagerintas rekordas. Užduotis atlikta per 14 sekundžių. Man visada padeda sportininkų saldainiukai. Tinginių miestelis. Tinginių miestelis. Robotikas. Žiūrėkit, tu per siltai mane supi. Negi viską reikės daryti pačiam. Nesuprantu, Stingy. Kodėl man reikia šluoti stadioną, kai mes dar net nepradėjome žaisti? Jei norite, jeigu su jumi žaisčiau, stadionas turi blizgėti. Pikselį padėk man. Gerai. Nuleisk mane, Ziggy. Aš pasiruošti, kodėl jūs valote stadioną? Gal geriau užduok šį klausimą ponui Lepunėliui? Jis nenori ištepti drabužių. Pagaliau supratai. Gerai, galiu jums padėti. Ziggy, kodėl tu nieko nevalai? Aš valau taip, kaip valo didvyriai. Savo užpakaliuku valau 7 žaibo greičio. Žaidimo aikštelė turi blizgėti. Aš jiems parūpinsiu darbo. Išvalykite tai. Kągi, bičiuliai, stadionas švarus švartėlis. Ir čia švaru. Kamuolys taip pat švarus. Dabar galime pažaisti. Mes kamuolį man. Gerai. Gal paklauskime Spartako, ar šis norėtų prisijungti? Ziggy, manau, jog Spartakas užsiėmė žmonių gelbėjimu. Kažkas pakliuvo į bėdą. O ne. Vieną žinau, Spartakui tikrai nereikia jaudintis dėl mano gyvybės. Aš niekada neįkliūnu į bėdą. Raketa. Kamuolį. Nepakartojama. Gaudyk. Ziggy, esi sveikas? Ar neužsigavai? Vis gelbsti žmonės. Ačiū, Spartakai. Nėra už ką. Šaunuolis, Spartakai. Tu toks greitas ir stiprus, visai kaip robotas. Robotas, jis nerealus. Teisingai. Mano robotas bus daug greitesnis ir stipresnis už Spartaką. Sveiki, norėčiau užsisakyti patį greičiausią ir stipriausią robotą. Ačiū. Mhm.
Robotikas pasiruošęs. Pažiūrėkime, koks jis stiprus. Nuostabu. Jis 6000 kartų stipresnis ir greitesnis nei tas šauklys Spartakas. Šį kartą atsikratysiu jau visiems laikams. Ziggy, tau labai pasisekė, kad tave išgelbėjo Spartakas. Gera žinoti, kad mūsų miestelėje yra didvyrių. Buvo nepakartojama, aš buvau taip aukštai, o tuomet... Ziggy! Ateinu. Spartakai. Dievulėlė. Metas pasirodyti didvyrių robotikui. Ar tu sveikas tai? Yes. Taip. Kasgi čia? Ar tik čia nepaprastai greitas didvyris? Merė, pasakykite, kas parašyta miestelio taisyklėse apie du didvyrius viename mieste? Su savimi neturiu taisyklių knygos. Aš turiu. 26 skirsnis C dalis. Gal galėtumėt jie perskaityti C dalį? Gerai. O tinginių miestelėje gali būti tik vienas didvyris. Taip. Ką? Norėjau pasakyti, o ne, tik ne tai. Ne, juk tai tik vienas. Kadangi šis didvyris yra daug greitesnis, manau, kad jis turėtų pasilikti, o kitas turėtų... Dingti iš miestelio? Ne, ne. Juk tai parašyta taisyklių knygoje, ar ne? Viskas gerai, merė, aš suprantu, jūs tik pažiūrėkite, koks stiprus naujasis didvyris. Manau, jog jo vardas Robotikas. Robotikas? Robotikas yra daug greitesnis nei aš. Man tai reikia daugiau pasitreniruoti. Tačiau, Spartaka, juk tu esi mano draugas, juk tu... Ir tu esi mano draugas. Tikrai, būtent todėl turi pasitikėti manimi. Viskas bus gerai. Ziggy, nepamiršk vieno, niekada nepasiduok. Nepasiduosiu. Iki, Spartakai. Ateikite čia, vaikai. Žinau, kad esate labai nusiminę, jog Spartakas turėjo mus palikti, tačiau prisiminkite, ką mus išmokė Spartakas. Jeigu kad nors jausitės nelaimingi, tiesiog pradėkite žaisti kokį nors žaidimą. Pikselis, tingiai, jūs mėgstate žaisti krepšinį. Stefanie ir Trixie, jūs juk dievinate futbolą. O aš važiuosiu pasivažinėti dviračiu. Vis tiek tau dar trūksta, reikia treniruotis dar intensyviau. Gerai, privalau būti dar greitesnis. Pasiruošus, Trixie, aš pasiruošus. Pabandykim už įvartį. Metas pradėti veikti. Atsikritikime visą sportinę veiklą, kokia tik yra miestelėje. 1, 2, 3. O, ne. Ar nori pažaisti kartu? Niekas daugiau nebežais futbolo. Ką? Ne! Tu gadini mano nuosavybę! Ne, ne, ne!
Mums jo reikia. Kur tu eini? Labas, robotikai. Ką? Daugiau jokių dviračių. Joks jis didvyris. Verčiau jau nevykėlis. Senelė Milfordai. Ar tau viskas gerai? Taip, man viskas gerai. Aš labai užsiėmęs. Mums reikia pasikalbėti. Robotikas viską greuna. Dievulėliau. Jis susprogdino futbolo kamuolį, pavogė krepšinio lanką. Jis netgi sulaužė Zigio dviratį. Kaip baisu. Galbūt yra kokia nors išeitis, kaip galėtume jo atsikratyti. Gal taisyklių knygoje kas nors apie tai užsiminta? Pažiūrėkime, štai taisyklė dėja skirsnėje. Vienintelis būdas atsikratyti didvyrio, nugalėti jį lenktynėse. Palauk. Ar mes sugebėsime jį nugalėti, jeigu būsime vienoje komandoje? Tikrai taip. Einu, papasakosiu mūsų planą vaikams. Privalome sustabdyti robotiką, kol šis nesunaikino viso tinginių miestelio. Įkreskiam į kailį. Lėčiau prašyčiau. Štai kuris. Taip, jis čia. Robotikai, norime, jog tu dingtum iš šio miestelio, todėl kviečiame tave į dvikovą. Taip. Atsiprašau, nelabai spartau. Kai tu skai žodį mes, apie ką konkrečiai kalbėjai? Pikselį, Stingį, Triksę, Zigį ir mane. Gerai, pažiūrėkime, ką apie tai mano robotikas. Aš priimu jūsų iššūkį. Gerai, susitinkame miesto aikštėje 3:00 prie laikrodžio. Eime, bičiuliai, pasitreniruoti. Gerai. Viskas priklauso tik nuo manęs ir tavęs. Parodysime, ką mes sugebame. Privalai nepasiduoti tik ne tada, kai dar net nebandėjai. Dar vienas žaidimas prasideda. Nuolatos kartok sau. Niekada nesakyk niekada. Atiduok visą save. Ir tau pavyks. Pasinaudok savo supergalėmis. Pasistenk iš visų jėgų, niekada, niekada nepasiduok. Metas pajudėti. Pajusk muzikos ritmą. Viskas priklauso tik nuo tavęs. Žaidimas prasideda jau dabar. Visada kartok sau. Niekada nesakyk niekada. Atiduok visą save. Ir tau pavyks. Pasinaudok savo supergalėmis. Pasistenk iš visų jėgų. Niekada nepasiduok. Parodyk, ką gali. Šok pirmin ir į šonus. Aukštin žemyn. Parodyk savo raumenis. Šok ir spirk. Šok ir spirk. Parodyk savo raumenis. Iškelk rankas aukštyn ir suplok. O dabar greičiau. Aukštyn, aukštyn. Nagi, šok žemyn. Spirk, spirk ir suplok rankomis. Visada kartok sau. Niekada nesakyk niekada. Atiduok visą save. Ir tau pavyks. Pasinaudok savo supergalėmis. Pasistenk iš visų jėgų. Ir niekada nepasiduok. Bėgikai pasiruošę. Gerai. Bėgimo trasa ratas, kurio metu apibėgsite aplink viso tinginių miestelį. Pirmiausia, prabėgsite žaidimą aikštelę, tuomet senąją ąžuolą. Tuomet bėgsite pagrindinę gatvę, prabėgsite pro panelės užimtuolės pakabintus skalbinius, kirsite tinginių miestelio kalnuotasias vietoves, namelius medžiuose, ten turėsite suskambinti varpeliu. O tuomet visą maršrutą privalėsite nubėgti lygiai taip pat atgal. Atrodo, lyg man tai bus niekų darbas. Pasiruoškite. Dėmesio! Marš!
Bėkite. Kaip smagu, ar ne, pone Rotanai? Nagi, Triksi, atnešk man lazdelę. Gelbėkite, gelbėkite. Kas? Triksi! Ateinu. Juk jis sukščiauja. Stingi, imk lastą. Paėmiau. Bėg, Stingi, nagi, pirmin, bėg. Nagi, Stingi. O kur robotikas? Kas čia darosi, nieko nematau. Kas čia vyksta? Kas darosi? Mūsų uždarė į narvą. Ziggy, paskubėk, privalai paimti lazdelę. Ziggy, paskubėk. Palikai vienas, privalai bėgti už mūsų abu. Gerai, nagi, tau pavyks. Paskubėk, Ziggy, nagi. Pone Rutenai, ką tik sužinau, kad Spartakas vis dėlto gali varžytis. Ką? Taip, jis bus ne didvyris, o paprastas tinginį miestelio gyventojas. Privalau jam tai papasakoti. Ne. Aš jam pranešiu šią puikią naujieną. Jūs palaukite manęs čia. Vis tiek dar per lėtai. Nagi, Ziggy, paskubėk. Man nepavyks. Nagi, Ziggy, tau pavyks. Ši siena tiesiog per aukšta. Ziggy, pasinaudok štai šituo. Metas užkasti sportininkus saldainiuko. Šaunuolis, pasiektas naujas rekordas. Aš pasiruošęs. Turiu pakankamai energijos. Pirmin, Ziggy, taip, pirmin. Tau pavyks, nagi. Ši siena jam per aukšta. Taip. Aš tai padarėjau, aš lipu, imk. Ačiū, Ziggy. Bėg. Spartakai, štai kur tu. Tinginių miestelė labai tylų, vaikai lenktyniauja prieš robotiką. Meras ką tik man pasakė, kad tu gali prisijungti prie jų mažosios komandos, todėl liepė tave atvesti. Čia, eime. Robi, ką tu sugalvojai? Kaip smagu, ar ne, pone Rotanai? Aš jų vis dar nematau. O ne. Stephanie, aš čia. Stephanie, paaiškėjau, kad galiu būti jūsų komandoje. Gerai, pričiupki.
Aš pasiruošęs. Kas? Sukčius. Sukčius robotas. Spartakai. Ne. Bravo. Šaunuolis. Spartakai, išgelbėk mane. Neužsigavai? Taip, viskas gerai. Štai ir jie. Robotikas pirmauja, ne? Ne. Laimėjo Spartakas. Laimėjo Spartakas. Šaunumėlis. Kvailas robotas. Robotas? Juk tai Robis Rotenas. Robotikas nelaimingas, robotikas liūdnas. Surasti vyrą su dideliu smakru. Manau, jog visiems aišku, kad čia miestelio didvyris yra Spartakas. Kur jis dingo? Kažkas pakliuvo į bėdą. Vertė Donata Bilinskaitė, skaitė Balys Pirvelis. Garso režisierius Ignas Blašaitis. Įgarsint.